Nusiritom giliai, tapame lyg vergai. Ir tai dėl to, kad įtiktume visuomeniai. Išklydai iš kelio, ar tiesiog išėjai? Kur link keliauji? Sakyk, didvyri, kur tu eini? Ko man prireiks šio karo užbaig? Mes mane žemyn, mes mane žemyn, mes mane žemyn, mes mane žemyn. Džiaugis ir tikėkis, juokis ir greikis. Gali paleisti viską ir vėl nukementoju. Mes mane žemyn, mes mane žemyn, mes mane žemyn, mes mane žemyn. 2022 vasario 10 buvo diena, kurios lietuvių tauta laukė. Pasirodė paskutinis internetinio serialo Celofanas epizodas. Šį finalą tauta žiūrėjo išplėtusi akis, nors pabaiga kaip ir buvo aiški. Tačiau apie 10 000, kurie stebėjo gyvai, gali paliudyti, kad finalas tikrai buvo vertas viso to laukimo. Dabar visiems įdomu, kaip sekasi pagrindiniam veikėjai. Tačiau reikia pasidomėti giliau, kas jis toks per vienas. Šio serialo pagrindinis veikėjas Celofanas, dar žinomas Antano Kandroto vardu. Šis veikėjas pirmą kartą su teisėsauga reikalų turėjo nuo 2007, kai dar nebuvo įsivėlęs į politeleninę veiklą. Nuo 2010 metų jam buvo priimti net 4 apkaltinamieji teismo verdiktai. Šiuo metu Celofanui yra iškeltos dar 2 bylos dėl galimai neteisėto disponavimo akcizais ir net 700 000 eurų nusuktų mokesčių. Tos bylos šiuo metu nagrinėjamos Kauno apygardos teisme. Taigi iš viso personažas turi net 6 bylas už finansinės aferas. Žinoma, bičas nekaltas. Tai tik politinis susidorojimas, kaip teigia šio veikėjo gerbėjai. Pirmas teistumas į ramų Celofano gyvenimą pasibelė 2010 rugsėjį, kuomet Kauno apylinkės teismas už ablaidų buhalterinės apskaitos vedimą jam skyrė 2600 litų baudą. Būdamas firmos savininku ir direktoriumi įsikliuvo teisėsaugai dėl tikrovės netitinkančių duomenų įrašymo nuo 2007 iki 2009 metų apie personalo priėmimą į darbą, jų atleidimą ir užmokestį. Po metų bauda šioje byloje pakeista 10 parų areštų. Toliau sekė 2008 afera, kai Celofanas įgijo įmonę, užregistravo ją socialaus asmens vardu ir prisipirko vilkikų, kurių vertė popierėje siekia 5,4 milijono litų. Sandoris buvo fiktyvus, o machinacijos dėka iš valstybės buvo nugręžti 620 000 litų PVM. Antroje byloje už sukčiavimą stambiu mastu ir dokumentų klastojimą 2013 m. sausį Vilniaus apygardos teismo nuosprendžiu Kandrotui buvo skirta metų ir 7 mėnesių kalinimo bausmė. Atlikęs bausmę, jis toliau klimpo į aferas ir 17 metų birželį Alytaus rajono apylinkės teismas Celofaną pripažino kaltu pagal 2 baudžiamojo kodekso straipsnius: rengimasis įvykdyti nusikaltimą ir sukčiavimas stambiu mastu. Celofanas tąkart bausmės išvengė, metams atidedant laisvės atėmimo bausmę. Dar vėliau sekė 4 byla dėl svetimo turto pasisavinimo ir apgaulingo apskaitos tvarkymo. Už joje įrodytas aferas Celofanui buvo skirta metų ir 9 mėnesių laisvės atėmimo bausmė. Nepavykę verslai, baudžiakas, gal dar ir politiką bičias buvo susiruošęs. Taip, ir jisai bandė praeiti su partija Vieningas Kaunas. Jis buvo stebėtojų sąrašuose, tačiau dėl blogos reputacijos iš jos pašalintas. Negali žmogui taip nesisekti, gyvenimas turi kokį kaulą numesti. Antanui kortos į rankas įkrito 2020-aisiais, kai prasidėjo Korne 19. Laimiai zombio apokalipsės nebuvo, tačiau žmonės užsidarė namuose, neteko vilties ir pradėjo ieškoti geresnės ateities šauklių, kuris tapo tokie žmonės kaip Kazimieras Juraitis. Kazimiero Juraičio laidose pasirodė permatomas personažas Celofanas, kuris kovoja prieš 5G ir skiepus. Gal tai yra pranešimas spaudai, kaip ir minėjau. Delfi įsideda identišką tekstą. Vienas prie nuotrauką įdėta su to pasityčiajimu, vėlgi tas pats jų pseudo dezinfo karys Vilius Petkauskas, jisai, užeikit ant jo, pasižiūrėkit. Jisai
toks vaizdas, kad jisai nieko daugiau nedaro, kaip pastatytas tam, kad vis... Paskui jis pasirodė su Pimpačkiuko kaukė ir išgarsėjo visose Lietuvos televizijose, nes savo filmukuose jis rodė, kaip prisidirbinėjo iš pareigūnų, teismo darbuotojų, vaidino esantis auka, kurią gniuždo sistema. Vėliau jis nusprendė pradėti solinę karjerą, kaip knygnešys, tiek Facebooko grupėje, tiek ir YouTube kanale. Ir kai Juraitis buvo užbanintas, Celofanas leido jam kelti savo kanale. Tačiau kažko vyrai nepasidalino ir Celofanas susigrąžino savo kanalą. Būkime vieningi, net apie tai buvo parašę. Tada atsirado Juraitis numeris 3. Na va, labai daug diskusijų sukėlė tam tikri straipsniai ir kas čia vyksta tarp manęs ir tarp Kazimiero, kas čia per situaciją. Kadangi aš pažįstu tiek šitos istorijos dalyvius, tai yra ir Eimantą, ir Kazimierą, aš juos supažindinau. Nu, dabar, kaip sakant, man reikia viso šitą reikalą kaip ir srėpti. 2021-aisiais buvo daug įdomių įvykių. Viskas prasidėjo nuo cirko požeminėje perėjoje, paskui nuo Stambulo konvencijos, tada Celofanas susirado draugą, nejokingą komiką, kuris mėgo kalbėti apie antrą galą. Atėjo, kas čia yra, tavo tas bivys kažkaip tai šūdais atsiduoda. Paskui vos nesibaigė serialas, nes pablogėjo pagrindinio aktorio sveikata. Ir greitoji sako, kad neatvažiavo, atvežė draugai, tai daktarai kaip užroja, kad aš užsidėčiau kaukę ir aš negaliu net kvėpuoti. Įsivaizduokite Ispanijoje. Tačiau aktorius pasveiko ir viskas grįžo į savo vėžes. Gegužės 15-ąją vyko šeimos maršas ir turiu konstatuoti, kad mūsų lietuvių taiklumas buvo gan prastas. Iš visų kiaušinių, kurie ėjo Celofaną, pataikė tik vienas. Po šeimų maršo Celofanas ir AstraZeneca apsijuokė ant visos Europos ir pasauliniu mastu išjuokė Lietuvą. Nuo 2021 birželio 15-osios 3 dienas vyko mitingas. To mitingo pradžioje viena suverenė susijaudino, o Celofanas pasijautė užkalbintas aktoriaus Manto Stonkaus. Prie juokingi egzemplioriai vaikšto. Galėtų į Sportlandą ateiti baltų maikių užsipirkti gražesnių biškių, šviežesnių išplautų. Ir pradėjo kompaniją Cancel Stonkus, kuri niekur nenuvedė. Jis su dar keliais kentais paterorizavo darbuotojas ir taip pat pagrasino kitam veikėjai. Algi greitai, tavęs už vieną video laukia, va šitai va, tai. Aišku, kadangi mes kalbame apie Celofaną, grasinimai liko grasinimais. Liepos mėnesį Celofanas, kaip didžiulis autoritetas, kalbėjo vienos Kauno gimnazijos abiturientų šventėje, kadangi jo sūnus, taip pat Antanas Kandrotas, tik ne Celofanas, buvo tos mokyklos abiturientas. Kviečiame žodžiui 4 G klasės mokinio Antano tėvelį, Antaną Kondratą. Labą dieną. Aš galvojau, kad tik mano mokykloje mano pavardę neteisingai skaito, pasirodo kitose. Na, o įdomiausi įvykiai įvyko rugpjūčio 10-ąją. Tie įvykiai žinome kaip riaušėmis prie Seimo. Ir dabar visi narsoriai, kartu visi turėsime prabėgti per šitus takisipirės gynėjus. Pasiruošę, pirmin, dujos, atgar, atgar! Deja, Celofanui ten nepavyko paimti tokie šipilies. Ir po šio įvykio jis buvo suimtas ir gavo 6 mėnesių namų areštą. Ta byla būtent apie Šarūną Mickevičių. Aš jį apšmyžiau. 6 baudžiamoji byla. Riaušių byla. 7 byla. Celofanas, labai prašau perskaityti šituos mano žodžius. Raškevičius yra absoliutus Kolorado vabalas. Raskevičius, atsiprašau. Yra absoliutus Kolorado vabalas, kuris gaus finansavimą savo partijai iš Lietuvos valstybės biudžeto. Ir dar 2 baudžiakai už grasinimus. Tuo metu visiems buvo pasidarę įdomu, kokios valstybės diplomatas yra Celofanas. Antano žodžiais jis kažkaip susijęs su Maltos ordinu, tačiau oficialus Maltos ordinas tai neigia. Ir yra labai daug spekulacijų, kuriam Maltos ordinui jis priklauso. Kurį laiką pabuvęs ramus jis prisikėlė, kai atsirado galimybių pasas. Ir jis bandė įrodyti kažką prieš galimybių paso kontrolierių. Galimybių pasą aš jūs, jeigu jūs norite eiti vidų. Oi ne, man aš neturiu galimybių pasą. Jo. Jo. Žiūrėkit. Visi klausimai yra pas valdžią Europolio. Mes darom savo darbą.
Galvodamas, kad 2022 dar čilins ir grėlins, jis įsitraukė į konfliktą su Mantu Stonkumi ir atėjo su 10 žmonių į jo spektaklį. Tačiau Stonkus ant to nepasirašė ir celofanas pradėjo jį vadinti silikonu ar kažkuo panašiu. Nu, ką tu su to Stonku čia dabar pridirbai ant visos Lietuvos? Aš žinok, dabar nežinau, čia kaip čia jaustis dabar man. Nu, jauskis, kaip tu jauties, taip sakyk. Blogai jaučiu. Tačiau pamažu prie jo pradėjo artėti teisinė sistema. Ir celofanas manė, kad jam pavyks išvengti bausmės. Vasario 8-ąją įvyko tai, kas ir turėjo įvykti. Įsiteisėjo teismo nuosprendis. Ir nuo vasario 10-os celofanas turėjo praleisti metus ir 9 mėnesius kalėjime. Dieną prieš Antanas Kandrotas ir jo draugas iš Latvijos, Aivars Smans, žinomas latvių celofanas ir pasų klastotojas, kalbėjo apie tai, kad jie paduos Lietuvą į žmogaus teisių teismą dėl Antano celofano. Galiausiai atėjo vasario 10-oji ir čia mes pasižiūrėsime į taktines celofano klaidas. Ne, visi laiptiniai. Tai laiptiniai čia reiškia, jų čia pilna. Kurie... Tai va, kas galit, atvažiuokit, pamatysit gyvai mane. Augustausko gatvė 1, Kulauto, Kauno rajonas gal. Žmogus vietoje to, kad pasiruoštų, pradėjo gyvą transliaciją, per kurią jis būtų spėjęs ir susiruošti ir atsisveikinti su vaikais ir žmona. Tačiau principai, įsitikinimai vertė jį tęsti transliaciją. Transliacijos pradžioje, kaip ir bet koks influenceris, jis nurodė savo adresą, kad ateitų pasekėjai ir pamatytų finalą gyvai. Pasirodė policija, kurių Antanas nenorėjo įleisti. Tada jiems teko lipti per balkoną, tačiau Antanas su jais cirkinosi kelias minutes. Tai gerai, tai duris būtinai dėl to išlaužti. Tai palaukit man žmoną valgyti dar. Ir... Не надо. Ne. Открой. Nu, tad aš net nespėsiu, я не успею покушать даже. A što? Kol supratęs, kad nieko nebus, davė Latvijai, Aivarui, atidaryti duris ir bėgti slėptis už savo vaikų, kurie, kaip pats buvo minėjęs, turi tam tikrų problemų. Kaip čia šeima lieka, aš vienintelis dirbu, žmona nedirba, nes negali dirbti pas mus dėl vaikų, spec poreikiai tiem vaikams, žinai. Tai duosit pavalgyti ar ne? Ar duosit pavalgyti? Vaikų teisės yra, kad į namus įėjo? Klausiu. Vaikų teisų tarnyba, ar yra vaikų teisų tarnyba? Palikit, neprisidenkit vaikais, palikit... Aš noriu atsisveikinti su vaikais. Palikit vaikus, palikit, neprisidenkit vaikais. Aš nežinau, ką dabar taip ir išvesit? Tačiau galas vis tiek buvo toks, kokio tikėjosi tauta. Celofanas buvo suvyniota ir daugeliu tai buvo šventė. Pagaliau celofanas sėdo. Lietuvių tautos vardu sakau, vasario 10-oji turi būti šventinė diena. Pareigūnai elgėsi profesionaliai, tvarkingai, išvežė ir perdirbo celofaną. Be draugo likęs Latvis pradėjo kalbėti apie tai, kad Antanas yra politeleninis kalinys ir kad gėda dėl Lietuvos valstybės. Tačiau celofano žmona su Aivaru tikrai neliūdės. Celofano komanda iš Knygnešio sukūrė puslapį, kuriame galima paremti Sukčiaus šeimą. Tačiau aš nemanau, kad taip reikia daryti, nes jie gyvena ir taip pakankamai gerai. Ir kaip sakė Skirmantas Malinauskas, siūlyčiau gal pradžioje ne pinigus rinkti, bet yra labai geras pasiūlymas celofano šeimai. Tai jeigu jis parduotų savo prabangų Jaguarą, tai jis, man atrodo, užsitikrintų pajamas tikrai didesnės negu vidutinis Lietuvos žmogus gauna per 2 metus. Jo labiau dabar nebus kas to automobiliu važinėja, jis tiesiog dulkės. Jis turi ne vieną prabangų automobilį, jūs pažiūrėkite, kaip atrodo jo namai. Tai yra žmogus, kuris yra labai turtingas. Tai, ką jis dabar bando parodyti, kaip jis yra skriaudžiamas, ta gerovė yra susikurta būtent darant nusikaltimus. Na, o kalbant apie serialo pabaigą,
Liūdna, kai 2 metus žiūri serialą ir jis taip smagiai baigėsi. Na, reikia kito serialo ieškoti. Peržiūrėjau Didingai amžių tiek Hürrem, tiek ir Kusem Sultan, tai dar šiais metais Babilonas Berlynas pasirodys paskutinis sezonas. Tačiau iš lietuviškų liko tik Mokytoja Zeneka. Ir pabaigai išmintingi žodžiai iš vieno seno Niujorko žmogžudysčių skyriaus detektyvo. Jei tunelis neturi šviesos, tai ne tunelis, o skylė. Ir ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš Nalis. Jeigu jums patinka tai, ką aš darau, paspauskite laiką, prenumeruokite. Ir jeigu norite palaikyti tokio tipo turinį, visada galite paremti per patreon.com/Noeliukas. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Saulė lydis jau traukės po tos įtemptos dienos. Nuvalau įkyrų prakaitą, šiandien mano užger vėl. Blowa kliauna, tyli fėja, slepiasi kažkur akiratį. Blowa kliauna, atpirkimas, tai dalelė buvusios meilės.